funkciją Clipping Plane padeda tiksliau įvertinti analizuojamos konstrukcijos rezultatus. Pirma, nustatykite pageidaujamą pjūvio orientaciją atsižvelgiant į pagrindinės modelio plokštumas. Rezultatus galite analizuoti pagrindinėje modelio erdvėje, kol Clipping Plane dialogo langas yra aktyvus. Kokius rezultatus norite matyti, galima kontroliuoti Results Navigator laukelyje. Kai dirbama su sudėtingo plano konstrukcijomis, Clipping Plane plokštumą galima pasukti norimu kampu.